Martynas tai yra tais laikais buvo na toks žmogus, kuriam skirta visa sovietinė propaganda. Tai mes tais laikais buvome per tos spaudos, žiniasklaidos visus kanalus tikinami, kad viskas yra nepaprastai gerai, kad tik tau, Martynai, mėlynas dangus maždaug. Ir pareikšti viešai ir padainuoti, kad ne tau, Martynai, mėlynas dangus, tai buvo labai ryštingas, labai konkretus rezistencijos aktas. Suprantam. Dabar, kai tai skamba, ne tau, Martynai, mėlynas dangus, nieks nesupranta, apie ką čia, kas čia reiškia. Bet dabar pasirodo nauja prasme atsirado visą tą. Kad, nu, nėra to nemokamo dangaus, galbūt, arba visiškai neegzistuoja, na, tokia garantuota sėkmė. Jokiam Martynui, netgi jeigu jis tą vardą turi. Reikia mokytis, reikia tobulėti, reikia siekti, reikia tą dangų, na, kažkaip tai, na, sau susiorganizuoti, tą visą mėlyną spalvą, na, atrasti. Va, tokia prasmė, kad kiekvieną kartą kiekvienas turi vis dėlto save sukurti.